Sveiki, jūs ekranuose Gargždai ir 20-asis SMS Credit LT lygos turas, kuris prasidėjo šiandien ir dabar rungtynės Gargžduose vietos banga susitinka su Tauragės Tauru. Ir čia pavojinga situacija, Aurelijus Staponka pataiko į skersinį. Nuo pat pirmųjų minučių Mikas Kūra jam šansas ir įvartis. Štai toks sugrįžimas į startinę komandos sudėtį. Visų pirma, žinoma, buvo geras perdavimas, atrodo, iš dešinės ir Mikas Kūra sulaukė sveikinimų visų pirma iš Evaldo Grigaičio. Čia tolimas smūgis ir pavojinga situacija, Rimantas Bogužas. Ir šansas dabar bangiai, smūgis virš vartų Gainis Kulbis. Perima kamuolį banga ir šansas kontratakuoti Evaldas Grigaitis. Ir Grigaičio perdavimas į dešinę, čia Gajus Kulbis. Vienas prieš vieną ir baudos aikštelėje, dabar Kulbis, jo smūgis. Čia smūgis ir jis virpsta, dabar pataiko Diegas Rizolis. Grigaitis. Dar vienas perdamas baudos aikštelėje banga ir labai gražus įvartis Gajus Kulbis. Po tiesiog puikaus perdavimo, kurį atlieka dabar Rokas Borusas. 39-ąją šių rungtynių minutę įmuša ir Gajus Kulbis. Du futbolininkai šiandien pasižymėjo, kurie tikrai paskutinioji. Pirmojo kelinio minutė tiksi, kol kas 2-0 šiuose rungtynėse ir priekyje Gargždų banga, čia baudos aikštelė ir virš vartų Romanas Kuzinas. Ir čia smūgis gražus įvartis Aurelijus Staponka. Į tolimą į vartų kampą gražus, stiliumi 48-ąją mačo minutę. 3-0 toks rezultatas dabar. Grigaitis. Perdavimas Tamaziui Čergišviliui. Ir čia šansas dabar atrodo vėl bangai. Čergišvilio smūgis. Tamazui Čergišvili, šansas jam, Čergišvili, smūgis ir įvartis. 61-ąją rungtynių minutę Tamazui Čergišvili pelno ketvirtąjį bangos įvartį. Čia smūgis ir kaip žaidžia dabar Rimantas Bogužas. Ir pelnytai pirmauja. Banga ar pelnytai 4-0, galbūt jau spręsti jums. Ir čia puikus perdavimas dabar Čergišviliui, šansas jam, dar vienas perdavimas, Gajus Kulbis virš vartų. Tai aikštėje esame turnyrinė lentelėje aukščiau, tačiau kiekvieną kartą aikštėje reikia tai įrodinėti. Ir šiandien neišimtis dabar, netrukus aikštėje pasirodys Rimvydas Uselis. Vėl arti to, kad kamuolį perimtų. Dar kartai baudos aikštelės, Staponka galva ir
dar vienos jo įvartis, antrasis šiandien ir penktasis įvartis, kurį muša Banga. Steponko sąskaitoje jau 9 įvarčiai SMS Credit LT lygoje ir pagal šią statistiką šios rungtynės baigtos. Sveikinimai Bangai, užuojauta Taurui. Aš šias rungtynės jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vaitkevičius. Su jumis atsisveikinu iki rytojaus rungtynių Pakruojyje. Iki.